Tai kiek man duosi už ton trobikį? Eik tu dėdai pas tą savo Šimonytę, tu jos klaus, supranti, politinį ugdymą. Ką sugalvoji šitą išprotėjusią vyriausybę? Su Mindaugu Linge praeitą savaitę biudžeto ir finansų komitete pateikė pasiūlymą. Tai bus pirmą kartą pasaulio istorijai, kad Lietuva galės taikyti dvigubą nekilnojamo turto mokestį. Tai va, vienas mokestis bus, kur dabar mokama tų žemės mokestį, va, ką čia mes turim. Ir antras dalykas, jie dabar siūlo apmokestinti šitą strobą. Tai mokestis bus nuo 0,4 iki 4%. Ir tą mokestį nustatys savivaldybės. Tai dabar įsivaizduokit, šitą va, kosmonautų vyriausybę, ko tikrai niekur nerasit pasaulyje, nu bent jau aš kiek pražiūrėjau Europai, tai ne vienoje valstybėje neradau, kad jeigu jūsų troba, šita vertės yra 100 tūkstančių, žemės sklypas dar kaip pavyzdys tenais, nu 2 tūkstančiai, arba bendroji sumai paimti, kad tai 100 tūkstančių kainuoja, tai daugiausiai mokestį gali nustatyti 4 ir už namą, ir už žemę. Tai jeigu šita troba tavo senė vertė yra 100 tūkstančių, tai reiškia 8 tūkstančius mokėsim nekilnojamo turto mokestį. Būk pasveikinti šventoji Marijos žemė ir jos vadovė Šimonytė. Mėly gyventojai, paraimkite dar kartą, pradėkite domėtis, kas Seime ir kokie teisės aktai yra priminėjami, kad realiai suvokmėte, kad eina tiesioginis mūsų valdžios genocidas mūsų rajonų, mūsų regionų ir mūsų žmonių.